Frau Budreikaite für 2 Minuten, bitte. Gerbiamas pirmininkė, ponios ir ponai, lyčių lygybės traktuojama kaip demokratinė vertybė, saviraiškos laisvė ir pilnaverčių tarpasmeninių santykių pagrindas. Akcentuodama darbo ir asmeninio gyvenimo derinimą, viena kaip iš prioritetinių ES moterų ir vyrų lygybės politikos aspektų, Europos komisija skatina vienodą požiūrį į vyrus ir moterus visose srityse, įskaitant užimtumą, darbo užmokestį, tinkamas vaiko priežiūros atostogas, kaip individualiai kiekvieno iš tėvų teisė visose ES narėse. Nors ES egzistuoja skirtingi lyčių integravimo strategijos įgyvendinimo modeliai, dvigubo šeimos maitintojo modelis, vyro šeimos maitintojo ir žmonos dirbančios nepilną darbo dieną bei prižiūrinčios namus modelis, vyro šeimos maitintojo ir žmonos namų šeimininkės modelis, visur yra daugiau ar mažiau aktuali lyčių lygybės problema užimtumo srityje. Profesinė ir vertikalioji lyčių segregacija darbo rinkoje susijusi su kultūriškai moterims priskiriama didžiausia atsakomybė už namų ruošos darbus. Pritardama komisijai, skatinu valstybės narės aktyviau rengti informavimo kampanijas visuomeniai ir darbdaviams klausimais susijusiais su lygiomis galimybėmis darbo ir užimtumo srityje. Darbdaviai reguliariais intervalais turi teikti tinkamą informaciją darbuotojams arba jų atstovams apie vienodą požiūrį į vyrus ir moteris įmonėje. Siekiant geriau suvokti skirtingo požiūrio į vyrus ir moteris užimtumo ir profesinės veiklos srityje priežastis, būtina kaupti ir analizuoti palyginamuosius su lyčių ypatumais susijusius duomenys ir statistiką. Bendradarbiaujant su socialiniais partneriais būtina gerinti moterų padėti darbe ir spręsti vis dar aktualią skirtingų lyčių atlyginimų skirtumo problemą ir ryškų lyčių atskirimo darbo rinkoje klausimą. Būtina peržiūrėti nuostatas dėl lankstaus darbo laiko, leidžiančio vyrams ir moterims sėkmingiau derinti įsipareigojimus šeimai ir darbui, užtikrinančias vienodas įsidarbinimo ir įdarbinimą lemiančio profesinio mokymo galimybės. Ačiū.